Labai diena susirinkusieji Šiaurės Kasablankos akademijos paskaitų ciklą, skirtą žydų istorijai Lietuvoje. Šiandien mums paskaitą sutiko paskaityti daktaras Zigmas Vitkus, daug tyrinėjantis holokausto aukų atminimą Lietuvoje. Nemažą laiko dalį yra praleidęs ties Panerų memorialo tyrinėjimu. Dabar Zigmas yra Klaipėdos universiteto mokslininkas, istorikas. Bet tuo pačiu metu dar viena savybė, kurią verta būtų akcentuoti, būnant Sugiharos namuose, kad jis aktyviai reiškiasi, sakykime, viešojų nuomonė, aktyviai publikuojasi, reprezentuoja, pristato tą, sakykime, pilietinės visuomenės balsą, o žinia, kad mūsų fondas susikūręs kaip pilietinės visuomenės iniciatyva. Bet šiandien mums sutiko Zigmas paskaityti paskaitą Holokausto aukų atminimas Lietuvoje nuo 1944 iki šių dienų. O prieš prašydamas pasidalinti savo įžvalgomis mintimis, noriu tik tai priminti, kad šitas paskaitų ciklas yra finansuojamas Vokietijos ambasados Lietuvoje. Zigmai, prašau tada, laukiam tavo pristatymą. Ačiū. Sveiki visi. Išties labai džiaugiuosi galėdamas pasidalinti savo mintim Sugiharos namuose, vienas šviesiausių taškų Kaune. Iš tiesų ir taip pat džiaugiuosi galėdamas skaityti čia paskaitą savo gimtajam Kaune. To dar nebuvo pirmas kartas, labai džiaugiuosi to. Iš pradžių pradėsiu truputėlį savo kalbėjimą iš toliau apie paties atminties fenomeną, tada paminklus, kadangi esu šiek toks paminklistas ir tada perėsiu prie holokausto atminties. Įtakingas 4-5 amžiaus filosofas Aurelijus Augustinas atmintį palygino su rūmais, kuriuose saugomi įvairūs daiktų ir įvykių vaizdiniai. Kaip vat štai šitame piešinyje, toks erdvios, didžiulis erdvus rūmas, kur skirtingose erdvėse saugomi tie vaizdiniai. Toks savotiškas to meto hard drive, taip galima palyginti. Jeigu paklaustumėt psichologų ir neuromokslininkų, jie pasakytų, kad atmintis tai gebėjimas fiksuoti, išsaugoti ir atgaminti informaciją. Šiuo atmintis formuojasi gaunant informaciją iš aplinkos per jusles, kurių gamta mums suteikia 5 metrų. Tuomet ši informacija neuroniniais tinklais pasiekia galvos smegenis ir čia yra tvarkoma. Ir gyvenimo patirtis rodo ir mokslininkų duomenys patvirtina, kad praeities įvykius lengviau prisimename tada, kai turime kokią nors materialų objektą priešais save. Tai gali būti nuotrauka, tai gali būti papirosinė, tai gali būti laikrodis, tai gali būti kažkoks ypatingas medis ar paminklas. Visi šitie dalykai yra iš mano šeimos istorijos, susiję su mano prosenelio šeima, prie Eržvilko gyvenusią. Jisai 41 metų rugpjūčio mėnesį buvo sušaudytas kartu su keliais žydais, kaip kairysis, kaip kaltinamas komunizmo rėmimu. Nors situacija buvo iš tikrųjų daug sudėtingesnė, bet kas tada aiškinosi. Ir šitą papirosinę ir laikrodį po prosenelio sušaudymo grįžino būtent tos, sakytum, daboklės sargai mano promočiutai ir dabar saugome jos namuose savo erdvėtas laikrodis, iš tikrųjų, man atrodo, kad šveicariškas jis tebe eina. Visi galima šios objektus pavadinti savotiškais kabliukais atminčiai, be kurių neįmanoma išsiversti siekiant palaikyti ryšį su praeitimi. Tradicija saugoti memorabilijas ir statyti atminties ženklus yra labai labai sena. Žinoma, kad vadinamoje megalitinių kapų kultūra Europai buvo paplitusi prieš 6,5 tūkstančio metų. Megalitai tai akmens bloko statiniai, iš kurių dabartinius paminklus panašiausia turbūt menhyrai, vertikalus paminklai. Dėl jų paskirties tebe diskutuojama, bet pagal vieną iš požiūrį žymėjo tikrų ar mitinių didvyrių kapus.
Rūnų akmenys Skandinavijos statyti 10-12 amžiais. Pas mus tokių nebuvo, tačiau mes turėjome pilkapius ir tai yra seniausi šeimų kapai, datuojami senuoju bronzos amžiumi prieš maždaug 3600 metų. Tačiau toji paminklų kultūra yra daug senesnis fenomenas nei geležiems amžius ar bronzos amžius. Manoma, kad jis surituliojo dar vystantis socialiniams ryšiams, empatijai, kalbai, abstrakčiam mąstymui ir vaizduoti, taigi ir simbolių sistemoms. Galbūt tai atsitiko tada, kai Kromanjono žmonės gyvenę Europoje prieš 35 ar 20 tūkstančių metų palaidojo savo artimąjį, virš jo kapo suprovė akmenų ir žemių pylimą, kad kaip apsaugą ir išskyrimą. Galbūt tai darė jau Homo erectus, kuris baigė pasirodymą žemėje prieš 300 tūkstančių metų. Kas dabar gali pasakyti? Tačiau istorinių šaltinių mes turime ir tas istorinis šaltinis yra fundamentalus vakarų kultūros tekstas, būtent žydų ir krikščionių šventraštis. Pradžios knygoje, o joje kalbama apie įvykius prieš 4000 metų, paminklai žymi ketveriopas vietas. Tai yra susitikimo su Dievo vieta, priesaikos vieta, riba ir palaidojimo vieta. Na, kodėl akmuo? Todėl, kad tai yra tvari medžiaga, Viduržemio jūros regione gausi, sikiūrė amžinybės simbolis. Ir jeigu žvelgtume gamtamoksliškai, tai kiekvienai tai uolienų nuolaužai, tam mūsų paprasčiausiam akmeniui, yra milijardai metų. Ir kodėl vertikaliai vėlgi paminklai dominuojantis, dėl simbolinis ryšys su dangiškąja sfera. Tad kas rašoma apie pirmosius paminklus žydų ir krikščionių šventraštyje? Pirmąjį paminėjimą aptiktume pradžios knygos 28 skyriuje. Ten Jokūbas apsistoja nakvyniai, paima iš tos vietos akmenį, pasideda po galvą ir užmiega. Sapne išvysta laiptus, kurie siekia dangų ir mato angelus laipiojančius šis laiptas ir staiga pajunta greta stovintį viešpatį ir išgirsta jo balsą. Ir toliau rašoma. Atsikėlęs anksti rytą, Jokūbas paėmė akmenį, kurį buvo pasidėjęs po galvą, pastatė jį kaip paminklą ir užpylė ant jo viršaus aliejus. Tos pačios knygos 31 skyriuje aptiktume dar vieną istoriją apie Jokūbo ir dėdės Labano sandorą. Tuomet Jokūbas paėmė akmenį ir pastatė kaip paminklą. O savo giminėms Jokūbas sakė, parinkite akmenų. Pridinkę akmenų, jie padarė iš jų kauburį ir prie to kauburio laužė duoną. Labanas tarė Jokūbui, žiūrėk, štai šis kauburys yra paminklas, kurį pastačiau tarp tavęs ir savęs. Jis yra liudytojas ir šis paminklas yra liudytojas, kad nei aš žengsiu už šio kauburio ir už šio paminklo prieš tave, nei tu. Žydų šventraštėje paminklo apibūdinti vartojama žodis maceva ir šio žodžio šaknis yra kilusi iš veiksmažodžio stovėti. O jeigu kalbėtume apie lotynišką terminą, tai nemozinon, lotynų maneo monere, kurie reiškia priminti, patarti, įspėti ir papasakoti. Lietuviškas žodis paminėti nurodo įmanimą, galvojimą, o atminti tarsi tokį atsigrįžimo judesį. Pastangą tarsi sugrįžinti mintį atgal. O tų pastangų metams bėgant reikia vis daugiau, kiek kartų mes prisimename, ar ne? Žymus egiptologas Janas Asmanas yra rašęs, kad rituališkas simbolinis žmogaus elgesys susikūrė kaip pasakas būtent į mirtį, o toji kultūra apima ir materialius objektus, kurie, pasak jo, buvo būtini žmogui kaip priemonė padedanti išgyventi netektį. Kitas tyrėjas, psichiatras ir filosofas Tomas Fuksas, gedėjimo procesą apibūdino panašiai kaip žmonijos kultūros pagrindą, o paminklus kaip priemonė atriboti gyvenimo sritį nuo mirties srities ir sykiu kaip priemonė simboliškai ją peržengti. Taigi, paminklas yra tam tikra ryšio su praeitimi ir anapusiniu pasauliu priemonė. Kaip svarbu turėti žmogui turėti tokią vietą, rodo man šis pavyzdys iš Kolumbijos, kurį aptikau kažkada Dievo žurnale. Kaip žinom, kad Kolumbija yra viena iš tų šalių, kur dažnai dingsta žmonės. Ir kartais jie randami ir palaidojami kaip neatpažinti asmenys. Ir būna, kad dingusių artimieji nusprendžia, kad va, štai čia palaidotas žmogus galbūt galėjo būti jų vaikas, arba tėvas, arba mama, ir ima rūpintis šią vietą kaip savo artimojo kapu. Antrajame pasaulyje
pasaulinėme kare žuvo apie 20 milijonų karių ir 2 kart tiek civilių. Skaičiuojama, kad masinių žudynių vietų Europoje buvo apie 10 tūkstančių. Daugybė kitų yra nežinoma. Ir nacių okupuotos Sovietų Sąjungos dalyje vien holokausto vietų buvo apie 2700. Šis karas Lietuvoje taip pat paliko šimtus masinių žudynių vietų, iš kurių daugiau kaip 220 būtent žydų genocido vietos. Tai laukose, palaukėse, miškuose, poligonų duobėse ir panašiai. Nacių žudynėms rinkosi tokias nesvietas. Kaip atrodė šios vietos pasitraukus naciams? Niekaip nepažymėtos smėlynės arba molynės, jau pradedančios apaugti žolė ir mišku, skamta visą skubą simti savo teritoriją. Vienas būtų gyviesiams suvokti ir išgyventi netekti buvo tokių vietų transformavimas į atminimo vietas, pažymint jų ribas, pastatant paminklus, o kartais kenotafus. Na, kenotafą tai simbolinė atminimo paminklė, tokia tarsi kapai, tušti kapai. Ir pagerbiant atminimo ceremonijomis. Tai tų kenotafų statymo tradicija vėlgi prasitėse, nes daugybė žmonių holokausto metu artimų, jie žinoma negalėjo rasti savo artimųjų palaikų, todėl statydavo kenotafus ir 6-7 dešimtmetį po to valstybė statydavo memorialus, tokius irgi simbolinius kenotafus, kad žmogus galėtų ateiti į tą vietą ir pagerbti savo nužudytusius, nors ten nebuvo jų palaikų. Paminklai ir ceremonijos, tai priemonės, sakyčiau, žudynių duobę simboliškai paversti į kapą, suteikti orumo aukų palaikams. Kaip kitai padarysi? Bet tais laikais laidoti ne tik žmonės, ar čia galima priminti žydų tradiciją, konkrečiai 45 metų, gegužės 13 dieną, kai Vilniuje vyko ypatingas minėjimas, išniekintų sudraskytų torų laidotuvės. Istoriko Deivido Fišmano vertinimu, tai labiausiai sukrečiantis kada nors holokausto išgyvenusių Vilniaus žydų surengtas minėjimas. Holokaustą išgyveno labai nedaug žydų, todėl paminklus galėjo pastatyti tik stipresnės, aktyvesnės bendruomenės. Vienas pirmųjų paminklų sovietų okupuotoje Lietuvoje iškilo 48 metais Paneriuose. Istoriko Arkadijos Zelcerio teigimu šis paminklas buvo vienas iš dviejų paminklų dedikuotų žydams pastatytų didesniuose tuometinės Sovietų Sąjungos miestuose. Anksčiau 46 iškilo paminklas Minske, vadinamoje Dovėje, Jama, ir kažkaip jam pavykus išstovėjo visą sovietmetį nepakitusių įrašų, ir ten buvo akivaizdu, kad paminklas dedikuotas žydams. Paminklo Paneriuose būtų išties solidaus. Jis sudarė aukštą kubo formos stelą. Iš abiejų pusių ją rėmė į piliastrus panašų statančių. Stelos viršūnė vainikavo akmeninis rutulys. Dar 4 tokie pat rutuliai buvo pritvirtinti cokolinėje paminklo dalyje, sudarančioje kvadratą. Fasadinėje paminklo pusėje, įtaisytoje lentelėje, buvo iškaltas aukso spalvos įrašas jidiš ir hebrajų rašmenimis, o po jais užrašas kirilica. Įdomaus ir subtilaus būta virš šio paminklo pritaisyto mažosios plastikos elemento, matome tą blizgų elementą viršuje, tarsi skydas pervertas kalaviju, kuris gali simbolizuoti ir turbūt pasipriešinimą ir kažkokį tai ir kerštą. Ir tyrėjai, tyrinėdami šitą paminklą, išvelgia, kad tai yra toks kaip ir viena vertus išvelgia pasaulietinių objektų ir kad kartu religinių. Ir tas religinis turinys atsispindi būtent šio paminklo įrašą. Taigi, pažodinis paminklo įrašo jidiš ir hebrajų kalba vertimas skambėjo taip. Ponare, amžinam atminimui šventųjų kankinių, Vilniaus ir kitų vietovių žydų, žuvusių nuo hitlerinių fašistų žudikų, žmonijos priešų rankų, jų kraujas šaukiama žemės. Dievas tai atkeršė už šiuos šventuosius kankinius. Ir tada data. Toliau tradicinis hebrajiškas trumpinys kalamas ant paminklų. Tebūnie jų sielos įtrintos į gyvybės mazgą. Tai yra, te prisikelia į amžinam gyvenimui po mesijo atėjimo. Užrašas rusiškai buvo lakoniškesnis. Amžinam žydų, žuvusių nuo vokiečių fašistinių žudikų rankų,
aukščiausių žmonijos priešų atminimui. Irgi data. Šis paminklas stovėjo neilgai. Stalino pradėtos antisemitinės kampanijos metu jis buvo 52 metais nugriautas, o jo vietoje pastatytas kitas standartinis obeliskas su žvaigžde viršuje ir užrašu fašistinio teroro aukoms. Ar kuo jis skiriasi nuo to ankstesnio, akivaizdu, ar ne, kad neminimi lakoniškumu ir tai, kad neminimi žydai. Nuo šiol daugumoje paminklų, kurie bus statomi holokausto vietose, žydai vengs minėti aukų žydiškumą. Bus išimčių, bet nedaug. Minėtas Arkadijus Zelceris suskaičiavo, kad iš 92 paminklų pastatytų sovietų Lietuvoje tik 20 turėjo kažkokias tai užuominas apie, būtent apie žydus. Dažniausiai buvo rašoma fašistinio teroro aukoms. Arba tai tiems tarybiniams piliečiams nužudytiems fašistinio okupanto ir jų bendrininkų. Ir kodėl toks užrašas? Ne, tai lėmė turbūt viena vertus Stalino ir jo valdžios paveldėtojo antisemitizmas, tai yra priešiškumas viskam, kas žydiška, siekis sutrukdyti žydams sustiprinti savo tapatybę, kadangi turbūt, kad kaip niekas kitas mus sutelkia mūsų mirusiųjų atminimas, ar ne, kapai. Ir požiūris, kad nacių teroro objektas buvo visi, nesuteiksime garbės žydams, ar ne, visi vienodai kentėjo ir nėra čia ko išskirti. Susirinkti aukų artimiesiems ir kitiems tautiečiams pavieniui ir nedidelėmis grupelėmis prie kapų nebuvo trukdoma, bet tai buvo daugiau privatus žydų šeimų reikalas. Stalino ir jo įpėdinių valdymo metai buvo Lietuvos žydų kultūros naikinimo metai. Tas pats ir kitose vadinamose tarybinėse respublikose. Kaip visiškai bevertės naikintos knygos jidiš ir hebrajų kalbomis, šluotos nuo žemės paviršiaus kapinės, nes netvarkingos, nes niekas neprižiūri, nes užima brangią žemę ir daug yra akmenų, ne, o akmuo yra vertybė. Jie naudoti kitiems paminklams gaminti, laiktams, grindiniui, pačios, pavyzdžiui, sinagogos verčiamos sandėliais, kino salėmis, pirtimis ir kitais utilitariais objektais. Bet ir nėjant panelius, aš pavyko rasti dokumentą, kuriame kalbam apie Panemunės žydų kapinių naikinimą. Taip, bet ne, Žaliakalnio buvo dramatiškesnė situacija, kai dienos metu buvo išrašta, dokumentą rašo 500 paminklų. Tai aš buvau, gal tai buvo klaida, nesvarbu, 50 yra taip pat labai daug, bet jeigu 500, tai yra skandalingas faktas netgi to meto kontekste ir sovietų valdžia reagavo į tai, kas čia vyksta, kasme, kad dienos metu gali išvežinėti šitai akmenis ir juos naudoti, nu, būtent utilitariai perdirbinėti į kitus paminklus. Atsiprašau, jūs čia kalbate apie tas senasis? Taip. Ir daug išėlė. Parašyta 500, aš galvoju, gal padaryti tą klaidą, gal 50. Žaliakalnio. Jo, turbūt galbūt klaida 50 yra, bet tai vis tiek yra didžiulis skaičius. Didžiulis skaičius jo, ir kad tu perdirbinėjai į krikščionių antkapius. Ir aišku, naikintos ne tik žydų kapinės, pagalvojom ir Kaune, ir Vilniui, ir Liuteronų, ir Kauno miesto kapinės, bet atrodo, kad su žydų buvo taip kažkaip itin atvirai, ciniškai ir vat būtent, man atrodo, kad ta transformacija iš nuskutimas tų senų įrašų, iškalimas naujų, rodo tą tokią nors pragmatiškumą, kitą vertus, na, cinizmą. Galbūt kada nors skaitant teks susidurti su Antano Ulpio vardu, tai štai šis bibliotekininkas kartu su savo kolegom iš knygų rūmų Vilniuje išgelbė tūkstančius žydų knygų ir dokumentų, kurie kaip ir kapinės irgi buvo pasmerkti sunaikinimui kaip kažkokie tai beverčiai rašiniai. O naikinama žydų kapinės užfiksavo Rimantas Dichavičius ir įsimintina, jog knyga paminklas paminklui, iš tikrųjų, galime suvokti tą mastą, kokios buvo, aš čia kalbu apie Olandų kapinės Vilniuje, kokio dydžio tai buvo kapinės ir kaip jos buvo sunaikintos. Sovietų valdžia taikė ir dar vieną holokausto išstumimo iš viešosios atminties strategiją, lituanizavimą.
69 metais ekranus išvydo režisieriaus Almanto Grikevičiaus filmas Avia Vita, kuriam scenarijų parašė Grigorijus Kanovičius. Pagal pirminį sumanymą, pagrindinis filmo herojus turėjo būti žydas, atvykstantis iš užsienio į Lietuvą, apsirengiantis senais drabužiais su geltono žvaigžde ir iš buvusio geto einantis į panerius. Deja, dėl sovietinės cenzūros ir autorių savicenzūros idėja autoriams teko keisti iš esmės. Holokaustą išgyvenęs žydas tapo lietuvių Cezariu Kauniečiu, žydai lietuviškai kalbančiais politiniais kaliniais, atminties ėjimas į panerius tai politinių kalinių lankymų įsižudinių vietoje, o paneriai tokios abstrakčiomis kalvomis, kuriuose fašistai nužudė 100 000 tarybinių žmonių. Šį skaičių matome išmestelint finaliniuose filmo kadruose. Ir įdomu, kad filmas skamba labai graži lietuviška liaudės daina, teka šviesi saulė. Išties, bet kaip pagalvoja, kad šiuo atveju jis buvo pasitelkta istorijai klastoti. O kas sakė tiesą? Įdomus dalykas. Tiesą sakė toks žudikas, holokausto vykdytojas Pranas Matiukas. 62 metais Vilniuje vyko jo ir kitų nacių bendradarbių teismas. Ir teismo dalyviai ir teisėjai nuolat minėjo, suprantamą pagal to meto konjunktūrą, tarybinius piliečius. Ir kiekvieną kartą, kai išgirsdavo minint tarybinius piliečius, Matiukas vis patikslindavo tautybę. Sakydavo, kad tie jūsų tarybiniai piliečiai tai paprasčiausiai žydai. Ir kai tik paminėdavo tarybinius piliečius, jisai perkardavo. Na, suprantam, ar ne, kad tai jisai sakė, kaip, galima justi tame paneką, kad jokie čia piliečiai, net jokie žmonės, o tiesiog paprasčiausiai žydai yra didelio čia nusikaltimo nėra, arba kažkaip atsistumti nuo savęs. Bet geriau turbūt vieną kartą pamatyti, nei išgirsti, ir aš norėčiau dabar paleisti filmą. Kelių minučių apie Kauno 9 forto muziejaus įsteigimą, tai čia 59 metai, aišku, ką būčiau pasakyti, kuris man, ir žiūrėkime tą filmą, turėdami galvoju, kad Kauno 9 fortas tai yra holokausto vieta. Nepaėgė palaužti komunistų pogrindininkų valios. Jie rasdavo būdų leisti
1240 metų vasarą liaudis atvėrė kalėjimų vartus ir vadovauti naujam gyvenimui pakvietė buvusius pogrindininkus. Tačiau į Tarybų sąjungą įsiveržė priešas. Ir vėl užsivėrė sunkios devintojo forto durys. Fortą hitlerininkai ir lietuviškiai buržuaziniai nacionalistai pavertė mirties fabriku. Prasidėjo žudynės. Pirmųjų aukų tarpe buvo žymusis poetas Vytautas Montvila. Čia žuvo ir pranas Zybertas, 20 metų kentęs buržuaziniuose kalėjimuose. Komjaunuolė Čižinauskaitė. Prie šios sienos fašistai šaudė ne tik Kauno gyventojus. Pažvelkime į užrašus lietuvių, čekų, lenkų, danų, prancūzų kalbomis. Čia žūsta 900 prancūzų. Šiuo keliu būrių žmonių hitlerininkai ir buržuaziniai nacionalistai išvesdavo į mišką, nurengdavo, varydavo prie duobių, gyvus versdavo ant lavonų ir šaudydavo. Tai buvo nužudyta 80 tūkstančių žmonių. Liepsnojo benzinu ir mazutu laistomi laužai, kurie turėjo paslėpti klaikių nusikaltimų pėdsakus. Kalinių tarpe buvo komjaunuolių, kurie ryžosi organizuoti pabėgimą. Turėjo sužinoti pasaulis, kas dėjosi už devintojo forto sienų. Štai jie matė fašistų vykdomų žvėriškumus. Aktyvus pabėgimo dalyvis šaltkalvis Krapinovskis mums papasakojo, kaip vyko pabėgimas. Iš kameros atidaryti užraktus buvo neįmanoma. Tada išlaužė vieną grotą ir atrakino kamerų duris. Per kelias savaites Krapinovskis išgręžė duris angą. Taip įsilaisvino 64 kaliniai, o fašistams jie paliko tokį piešinį. Daugeliui pavyko susisiekti su partizanais. Jie kovojo draugę su tarybinė armija ir draugė su ja pasiekė pergalę. 15 metų prabėgo nuo fašistinės Vokietijos sutriuškinimo, bet negalima pamiršti įvykdytų piktadarybių. Gegužės 30-ąją iš visos Lietuvos miestų ir rajonų rinkosi darbo žmonių atstovai į 9-ąjį fortą pagerbti žuvusių kovotojų atminimą, prisiminti fašistinio teroro aukas. 9-asis fortas yra ne tik kančių ir žiaurumo paminklas, jis taip pat didis pergalės paminklas. Jis primena tarybinės armijos pergalę, kovos prieš fašizmą didingumą. Apie tai daugiatūkstantinėme mitinge kalbėjo draugas Sniečkus. Jis priminė, kad hitlerininkai aktyviai padedant buržuaziniams nacionalistams Lietuvoje nužudė 700 tūkstančių žmonių. Draugai ir draugės, Kauno 9-as fortas yra gyvas fašistinės reakcijos žiaurumų įkūnymas. Jis ryškiai parodo, kokias baises nelaimės darbo žmonėms atnešė antrasis pasaulinis karas. Bet 9-as fortas primena mums ne tik aukas. Jis primena ir didvyrišką liaudės kovą. Tiek buržuazinio režimo metais, tiek hitlerinės okupacijos laikais jis buvo žiaurios kovos vieta ir ši kova pasibaigė pergalę. 9-as fortas kalba mums ne tik apie aukas, bet ir apie tai, kad tironai, kapitalistiniai budeliai yra pasmerkti, kad jų neišgelbės jokie žiaurumai. 9-as fortas mums nuolat primena, kad reikia būti budriems, nesigailėti jėgų, kad nieka daugiau nebepasikartotų tos žiaurios baisenybės. Mirusieji mūsų įpareigoja kovoti, kad niekada neatgytų fašizmas, kalbėjo profesorius Kurėnas ir buvęs 9-ojo forto kalinys darbininkas Čerikas. Mes stovime žemėje, pasakė Justas Paleckis, kurios kiekvienas žingsnis persunktas žmonių krauju, sumaišytų su pelenais ir ašromis. Kiek Kaune ir visoje Lietuvoje šeimų, kurių narius nukankino hitlerininkai.
kelia neapykantą bet kokiems reakcijos pasireiškimams, tegul skatina kovai už pažangą. Kiekviena valstybė turėjo savų priežasčių, ir net tame pačiame Izraelyje iš tikrųjų
kitaip 7 dešimtmečio vidurio antros pusės, tai buvo, na, žinoma, kad buvo galima kalbėti, tačiau tai nebuvo vadovėliuose, pavyzdžiui, 69 metais, jeigu neklystu, pirmą kartą atsirado vadovėlė tos platesnis ir samesnis pasakojimas apie holokaustą. Bet ilgainiui šio įvykių labai susidomima ir randasi daugybė knygų, mokslinio ir grožinio filmų, paminklų ir muziejų, suvokiama, kad holokaustas yra esminis įvykis Europos ir pasaulio istorijoje. Ir vakaruose toks, žinau, kad populiari kultūra yra pati įtakingiausia, ne mokslinės knygos, ir 79 metais Amerikoje buvo rodomas toks serialas Holokaustas, kuris padarė didelį įtaką tai kolektyviniai sąmonį, bent jau amerikiečių, ir po to jis buvo eksportuotas į Europą. Ta filma galima pasižiūrėti serialo YouTube'ai apie Lenkijos žydų istoriją. Taigi mes ne savo valia, bet smarkiai vėlavom, ar ne? Ir štai ateina atgimimas, kurio metu Lietuvos žmonės aistringai siekia atskleisti tai, kas nutilėta, pagerbti tai, kas paniekinta, kas sąmoningai sovietų stumtai užmaršyta. Daug rašoma apie praeitį, daug kalbama, statomi kryžiai tremties ir kalinimo vietose, parsivežami artimųjų palaikai iš Šiaurės ir Sibiro, net kad kasami sovietų užkasti paminklai. Taip pat apsižvalgoma, kad turime apie 150 tarybinių piliečių kabutėse memorialų ir dar apie 70 nepažymėtų vietų. Ir per 5 metus šis darbas atliekamas. 5-7 metus pažymėma, užrašai koreguojami, speciali programa yra įsteigiama, rekomendacijos priimamos, kaip tai geriau padaryti. Ir galima sakyti, kad tai buvo savotiškas kolektyvinės traumos gydymas, nes tiek žydų, tiek lietuvų kolektyvinės atmintis apie karą ir holokaustą sovietų Lietuvoje buvo represuojamos ir iškreipiamos. Antropologas Polas Konertonas sovietų valdžios politiką turbūt būtų priskyręs represyviam ištrinimui strategijai, kurią įprastai taiko totalitarinės valstybės nepageidaujamos atminties atžvilgių. Tokia represija lėmė, jog holokaustas daugeliu lietuvių buvo visiškai nauja tema 90-aisiais. Galbūt būta ir kitokios amnezijos ir manyčiau, kad jie lėmė vėlesnės lietuvių tautos patirtis, tai yra po holokausto, tremtis, partizaninis karas, kurios tą ankstesnį tą tragediją pridengė, užmaskavo ir na, tiesiog jį buvo tapo antraile. Jeigu, nežinau, čia kai klausimas yra, ar kad nors jis buvo pirmaile. Holokausto atminties priėmimas nuo pat pradžių buvo sunkus, nes paaiškėjo ir vėlgi daug kam tai buvo netikėta, kad dalis lietuvių dalyvavo masinėse žudynėse. Daliai visuomenė šį faktą buvo sunku priimti. Sunkumų kėlė ir tai, kad neturėjom patikimos istoriografijos. Turbūt, kad iš vis tos istoriografijos nebuvo, ar ne, beveik labai labai minimali. Ne apie Lietuvos žydų istoriją ir kultūrą, nei holokaustą, bet po truputį judėta pirmin, kūrėsi institucijos, radosi tyrimų, jų rezultatai pamažu guliai vadovėlius, imta kalbėti mokyklose. Sakyčiau, kad tebevyksta svarbus pokytis nuo žydų Lietuvoje prie Lietuvos žydų, ar ne, iš tą savo temą, atrodo, labai tas aspektas yra labai svarbus, kad galime kalbėti. Pirmoji atveju mes toks yra pojūtis, kad kalbame apie žydus Lietuvoje kaip svečius, o Lietuvoje žydai tai yra mūsų piliečiai, mūsų gyventojai. Šiuo metu istorikai dirba trijose kryptise ir tyrinėjama žydų bendruomenės istorija ir kultūra, holokausto procesas, jo priežastis ir pasekmės ir holokausto atmintis. Ir turbūt labiausiai pasistumėta tiriant procesą, priežastis ir pasekmės ir lietuvių kolaboravimo. Kas iš tikrųjų skiria mus nuo vidurio ir vakarų Europos kontekstų, tai yra, kad Lietuvoje trūksta naujų, sakykime, muziejų, sukurtų pagal šiuolaikinę muziejų paradigmą, ne tik kaip dokumentavimo, bet ir tyrimo ir edukacijos centrų. Ne, tai sakyčiau, kad mūsų laukia dar ir Panerių, Vilniaus geto, Kauno geto, Holokausto Lietuvoje ir Lietuvoje žydų gelbėtojų muziejų steigimas. Tai šio prasme, jeigu palyginus su kaimynais, Lenkija, Vokietija,
mūsų Štetlo muziejai, bet tai tik tai yra mažytė dalis. Tačiau apskritai mes galime šiandien kalbėti apie Lietuvoje egzistuojančią bendruomenę žmonių, kurie žino holokausto istoriją, yra tą temą pajutę ir tapę atminties nešiotojais. Yra toks terminas post-memory, atmintis po atminties, Mariana Virš įvedė į mokslinę vartoseną. Tai štai mes esame toji karta, kai nelieka liudininkų, lieka filmuoti liudijimai, tekstai, muzikinės kompozicijos, spektakliai, vietos ir paminklai. Ir visą tai medijos, kuriomis mes bandom pasiekti tą praeitį ir išlaikyti ryšį. Ir man atrodo, kad šitas renginys vykstantis irgi šiuo metu yra apie tai, apie atminties išlaikymą. Esu suskaičiavęs, kad Lietuvoje yra mažiausiai 50 didesnių paminklų skirtų holokausto laikotarpiui, be pačių holokausto vietų. Ir šie atminimo ženklai atlieka bent tris funkcijas. Veikia kaip pagarbos aukom ženklai, kaip pagarbos žmogui apskritai ženklai, tarsi sakantis nežudyk, tikrai vertybiniai orientyrai. Ir kaip atminties ir atminties bendruomenės kūrimo erdvės, nes atmintis nėra daiktas, yra kuriama ir palaikoma asmenų, bendruomenė ir valstybės institucijų. O kas, jeigu šių ženklų nėra? Tada nelieka skaitos taškų ir visa tai, kas įvyko, atrodo vis mažiau realu. Galiausiai pagalvoju, kad iš vis taptų nerealu, jeigu ne barbarybės sugrįžimai primenantis, ar ne, kad kaip rašytojas Kuznecovas, Antonijus Kuznecovas rašė, kad imperializmas žuvo, bet barbarybė ne. Ir norėčiau baigti filosofijas Susan Sontag žodžiais. Paprastais ir labai, man atrodo, kad pagaviais. Atsiminimas yra etinis veiksmas, jis yra vertingas savaime. Tai yra vienintelis ryšys, kurį galime užmėgsti su mirusiais. Jis išplaukia iš mūsų prigimties ir žinojama, kad esame mirtingi. Čia toje situatoje labai svarbu žodis veiksmas, ar ne? Nes atmintis yra veiksmas, kaip rašom atminties darbas. Ar ne? Tai gali būti vykdomas labai skirtingai, klausant paskaitos, muzikos, žiūrint filmą, skaitant knygą, diskutuojant, studijuojant, yra daugybė būdų dirbti tą atminties darbą. Ir darbas tinkamas žodis, nes vis dėlto kalbam apie sunkią temą ir reikia pastangų būti su ja. Bet